pradėjai šaudyti su šautuvu, ar vis dėlto prasidėjo nuo pistoleto, pavyzdžiui, ar nuo kažkokio tai kito ginklo? Ne, tiesiog jau aš iš karto atėjau į šautuvo grupę, nes tada vykdavo skirtingų laikų ir mus kažkaip mokykloje užkabino vat, būtent šautuvo sporto treneris ir pas jį grupę atėjome, mes gavom iš karto po ilgį vamzdį, 3 šovinius, 50 metrų, pikš, pokš, tralėlė ir sako, o, būsit sportininkas. Nu, ir tau užteko. Ką tau pačiam davė sportas? Kas savybės gali sportas išugdyti? Suformuoja žmogaus požiūrį, viską apgalvoti, apsvarstyti, susitelkti, susikoncentruoti. Ir ta savybė, kad tu iš degtuko gali pasidaryti, nu, toksai tvirtas fakelas, ar ne, kuris liepsnoja visą laiką ir vienodai. Tai vat būtent tos savybės reikalauja, mentalitetas formuojasi, tavo, sakykime, požiūris į pasiekimus, sugebėjimas valdyti savo emocijas, ar ne, susikaupimas. Esi Lietuvos rekordininkas. Koks apimė jausmas, kada sušaudėjai ir sužinojai, kad daugiausiai pataikęs esi jau pamušęs rekordą, kuris, man atrodo, 16 metų buvo? Tas rekordas iš tikrųjų buvo įspūdingas, nes tas rezultatas, tada jisai buvo Europoje trečias, o Lietuvos rekordą aš tais pačiais metais pagerinau vienu tašku, o vat Europos čempionate tada man pavyko pagerinti į 13 taškų. Tai iš tikrųjų toks skirtumas negali pasakyti, kad pasisekė, nes pasisekė 120 kartų. Tai yra 120 šūvių startas ir iš 1200 galimų taškų aš surinkau 1179. Tai pasaulyje, sakykime, tas rezultatas visą laiką garantuotų pirmą penketą tikriausiai. Jausmas geras, žinoma, daug metų ganyta tas rekordas. Papasakok apie savo laisvalaikį. Laisvalaikis. Šaudymas, galbūt 33%. Prie to laisvalaikio gal prisideda ir šaudymo pramogos, kada tai nėra susiję su tavo profesionalia sporto karjera. Šaudymas iš lanko. Pats esu lankininkas, kuris gamina lankus. Esu toks woodworkeris, stalius, dailidė, gaminantis produktą pagal kažkieno tai norą, ne pagal šabloną. Nu, aš tuos lankus gaminu, jais šaudom ir tas sportas nėra olimpinis, tai yra landšaftinio šaudymo iš lanko sportas, kada šaudom ne uždarose patalpose, o atviram lauke, miške, tie taikiniai yra trimačiai, tai yra žvėrių imitacija, muliažai. Galbūt priartinama prie tos medžioklės tematikos, kaip tai yra šiuo metu, sakykime, mes turim ir Lietuvos čempionatus, ir tarptautinės varžybas, ir tų žmonių ten susirinka ne 50 ir ne 100, kartais ir 200 iš kaimyninių šalių, tai tie renginiai pakankamai dideli ir visai fainai praleidžiame tenai laiką. Žvejoju, medžioju.